Pradedam. Aš esu Valdas Petrauskis, kandidatas į Vilniaus merus, einu į 12 klasę ir šiandien susirinko mano senoji mokyklai. Palaikyk. Kaip visada sakiau, sveikas kūnas, sveikas protas. Na, nuo pat mažens aš svajojau būti meru, visada taikydavausi į klasės seniūnus, taip ir dabar esu klasės seniūnas. Ir tiesiog aš jaučiu, kad tai mano likimas, mano dalia, aš jaučiuosi gerai. Gerai, kur mes esam? Esam Rotušiai. Kas tai yra? Tai yra centras, tai yra miesto paveldas, tai yra muziejus. Ką aš matau, matau parkingą. Kodėl? Nes kažkas leidžia taip daryti. Na, nuo pat pradžių aš tiesiog norėjau pakeisti kažką šitam pasaulyje, padaryti į geresnę vietą. Ir visiems vadovaut mėgstu, todėl manau, kad padarysiu tikrai puikių pokyčių Vilniui. Pamanyk filmuoti iš aukščiau čiučiut. Jo, gerai, einam. Sviduriu, tai čia bus ties va šitais turėklais. Ties viduriu aš naisiu, iki per vidurį atsistosiu, tu paimi šitą visą pastatą visų gražumų ir tada prizūmini link manęs, gerai? Išvalyti Vilnių, padaryti ją geresnę vietą gyventi. Aš ketinu panaikinti visas stovėjimo aikštelės centre. Tai bus tiesiog miesto paveldas, miesto muziejus. Valdas Petrauskis irgi kandidatuoja į merus ir jam yra tik 18 metų, tad jis būtų pats jauniausias Vilniaus meras. Ką apie tai manote? Tai pirmą kartą girdžiu, bet... Ar balsuotumėte už jį? Jo, labai gerai. Labai gerai, kad čia jisai, ne? Jo. Jo, šiaip labai gerai. Kuo daugiau jaunimo reikia dabar į valdžią, aš manau, ir... Tie seniai jau biškai nusibodo. Jo, ir pasižiūrėkit čia Mašius, ką jis Lukiškio aikštį paplūdimį padarė čia. Aš nežinau, bet man jis atrodo kaip... Rimtas. Jo, jis turėtų būti meru, manau. Ir tuo pačiu gal daugiau jaunimo ateis pabalsuoti. Tai šiandieninė jaunimo problema galbūt yra švietimo sistema. Neapibrėžta jų ateitis, kadangi jiems sunku tiesiog žinoti, kokia jų ateitis, nes tu niekada nežinai, kada jį gali sugriūti tam, galbūt neišlaikius vieno ar kito egzamino. Ir aš noriu tai pakeisti. Pirmyn ir atgal. Aš noriu pasakyti, kad gerai bus tik tada, kai mes pradėsime kovoti už savo ateitį ir aš kviečiu juos kovoti už ją. Todėl einam su manim ir aš jums parodysiu šviesią ateitį. Gerai, dėkui, visą gerą. Labai ačiū, kad pakvietėt. Visą gerą. Visą.